Labas visiems, šiandien noriu pristatyti Jums naują leidyklos Nieko rimto knygą jaunesniems paaugliams, o gal ir vyresniems paaugliams ir suaugusiems, nes man knyga tai labai labai patiko. Yra Francis Harding knyga Gegutės daina. Visai nesenai dariau apžvalgą apie jos kitą knygą Veidas kaip stiklas, dėl to šitos labai laukiau, nes Ana ir dar prieš tai skaitytas Melų medis, kurio tiražas šiuo metu išparduotas, bet o gal mes turėsime ją dar kartą. Tai va, tai tos dvi knygos man labai patiko, dėl to aš tos laukiau su dideliu nekantrumu ir be to, pažiūrėkit, koks tai viršelis. Man šiaip viršeliai niekada nekėlė jokių jausmų, niekada nekreipdavau dėmesio į tai, kaip knyga atrodo, nesgi viskas svarbu, kas yra viduje. Bet kai pamačiau šitą, tai buvo toks impulsas, toks didžiulis pažadas, kad čia bus kažkas tai wow, wow, wow. Ir tikrai buvo. Aš iš tikrųjų nežinau, ar jums yra įdomu klausyti apie tai, kiek ir kokių apdovanojimų yra knyga gavusi. Bet galiu pasakyti, kad ją perskaičiusi, aš iš karto puoliau googlinti ir youtubinti visokiausius video ar interviu su autore, nes labai buvo įdomu sužinoti, kaip tu tai sugalvoji. Tai yra fantasy knyga, kuri yra persipinusi su realiu pasauliu, gal atvirkščiai realus pasaulis persipinęs su fantasy pasauliu, kas mano supratimu daro knygą dar įtaigesnė, nes atrodo, kad tai yra dar realiau, kad tai vyksta čia, kur esi ir tu. Tai siužetas yra toks, 11-metė mergaitė trise prabunda po nelaimingo atsitikimo, ar jinai prabunda kažkokia tai labai labai kitokia, ir jinai nesupranta visiškai, kas su jie vyksta, kas vyksta su aplinka, nes viskas taip liktai truputį ne taip, kaip turėtų būti. Jinai nukeliauja į savo namus, jie prieš tai buvo poilsio namelyje, ir grįžta namo, ir jinai žino, kad tai yra jos namai, bet jinai tarsi jų nejaučia, jinai ieško, kur yra jos kambarys, jinai jo neranda, jinai nežino, kur yra tas kambarys, nepaisant to, kad prisimina daugybę kartų ten buvusi. Nes į savo kambarį jinai paima į rankas lėlės ir atrodo, kad jos klykia ją į veidą, tarsi jos bijotų. Vienas yra toks momentas, pačiai pradžioje, aš nežinau, gal nieko neišduosiu, tiesiog sukursiu tokį įspūdį, kaip tai atrodo, kaip ta knyga atrodo, tai trise yra labai alkana visą laiką. Jau čia tokia tarsi tuštuma viduje, kurią norisi užpildyti bet kuo, ir tėvai pasibaisėja, yra kiek jinai valgo, dėl to naktį, kai jie visi sumiega, jinai išbėga į kiemą. Ir pradeda iš po obelies rinkti supuvusius obolius, visokius kirmelėtus ir tiesiog kimšti į save. Aš pamenu, skaičiau, tai taip net prisimerkusi truputėlį visą šitą dalyką. Tai va, tiesa, kaip aš perskaičiau apie tas klykiančias lėlės, aš iš vis pradėjau žiūrėti į savo lentynas, į žaislus, kurie tenai yra ir man atrodo, kad jie kažkaip truputį taip į mane žiūri. Tai nepasakyčiau, kad tai yra siaubo knyga, labiau tokia šiurpuliukų gamintoja, tokia creepy truputėlį. Jeigu kas nors esat skaitę Neilo Gaimano Coraline arba pavyzdžiui matę serialą Netflixo Lock and Key, tai man šita knyga yra toks stilistinis galbūt mišinys, tai yra tikrai ne kopija, tai yra visai kitoks kūrinys, ir labai daug veiksmo, labai daug vaizdų, labai daug eilučių, kurios yra gilesnės negu tik tai, kas vyksta, kurios nėra tokios kaip ten Coraline ar tas Lock and Key, tiesiog, kad stilistiškai suprastumėt, kaip tai galėtų atrodyti. Ir tai yra fėjų padavimais paremta knyga, apie kurią tą eilutę pagrindinę tikrai nesakysiu, nes išplėpėsiu tada truputėlį per daug. Kaip ir visos knygos Francis Harding, kurias man teko visos trys, kurias man teko skaityti, jinai yra stora, tai yra apie 400 puslapių, ir kadangi jinai yra labai detali, labai veiksmiška, tai man bent jau jinai tikrai nėra iš tų, kurias aš galiu atsėsti ir greitai perskaityti ir pamiršti. Kuo ilgiau skaitai, aišku, tuo daugiau pasilieka, tuo daugiau malonumo. Kaip ir kitos Francis Harding mano tos skaitytos knygos, tai šita turi tą tokį labai fainą dalyką, ko aš pasigestu fantasy knygose, tai yra nuolatinį tau priminimą, tokį neįkyrų, bet labai vietoje ir laiku, kada kas vyksta. Tai yra, jeigu prieš tai vyko kažkoks tai svarbus momentėlis, kurį skaitant, tarkim, gali pamiršti, tai vis tau yra primenamas tam, kad tu visada suprastum, kas vyksta ir kodėl vyksta. Tikrai ne kartą esu skaičiusi fantasy knygą, kurioje perskaitai kažką svarbus ir tu nesupranti, kas ten atsitiko, nesupranti, kaip ten išsirišo, nes tu tikriausiai pamiršai. Tada pradedi vartyti atgal, žiūrėti, kas ten buvo, kaip ten buvo, ar tas skaitimo patirtis tokia neapsunkėjusi tampa, pameti mintį, pameti tą įtraukimo momentą, tai čia taip tikrai nėra. Aišku, tas mano pamiršimas, užmiršimas ir noras pasivartyti atgal, pažiūrėti, kas buvo, gal jau čia ir amžiaus reikaliukai, bet aš tikrai nemanau, kad šitą knygą skaitys tik tai vaikai ir jaunesnėje ar ten vyresnėje paaugliai. Manau, kad jinai yra skirta ir suaugusiems žmonėms, nes ten yra tokių įlūčių kaip, tarkim, socialinės problemos, pabėgėlių temos. Rašom apie tai, kaip pirmas pasaulinis karas paveikė žmogų, kas, tarkim, 11-mečiam ar ten, jeigu yra labai rimtai skaitantys 10-mečiai ir netgi truputį jaunesni, tai jiems tos temos gal dar yra neįkandamas, bet suaugusiems žmogui tai tikrai yra labai labai įdomu. Tai va, tai labai labai linkiu jums visiems šitos knygos ir labai jas linkiu ypač vakarais.